Regbis Lietuvoje mažai žingsneliai žengia į priekį. Dar prieš keletą metų Lietuvoje buvo vos vienas profesionalus žaidėjas. Dabar lietuviams vis dažniau pavyksta prasimušti į valstybes, kuriuose regbis yra beveik religija. Jeigu iki šio laiko mes turėjome, galima sakyti, vieną profesionalų regbininką iki 2011-2012 metų, Mantautą Tveragą, kuris žaidė Italijoje, tai šiandien dienai mes jų turime jau 5. Tai ir Rusijoje žaidžiantis Karolis Navickas, mūsų rinktinės kapitonas, ir Ignas Darkintis, Anglijoje pasirašęs sutartį, ir tas pats Mantvidas Tveraga, Italijoje žaidžiantis, Nerijus Mačiulis Italijoje, skim paskutinis žaidėjas, kuris pasirašė profesionalią sutartį, realiai mėnesio bėgį ir jau išvažiavo ten žaisti. Taip pat arti susitarimo arba jau yra Jonas Mikalčius, Pietų Afrikoje žaidžiantis, ir taipogi dar yra eilė lietuvaičių, kurie žaidžia neprofesionaliai Anglijoje, Airijoje, kitose šalyse. Lietuvos regbio 7 rinktinės kapitonas Dovydas Taujanskas daug laiko praleido Pietų Afrikos Respublikoje, kur regbio lygis yra vienas geriausių pasaulyje. Lietuvoje, aišku, nėra taip išplėtotas regbis ir išvystytas, tai mums buvo kažkas naujo, kažkas įspūdingo, nes tiek stadionų ir žaidėjų dar nesam tiek susidūrę. Tai pirmiausia, kai mes nuvažiavom, tai atrodė, nu kaip visi žaidėjai ten kažkokio tai elitinio lygio, nors jiems atrodė, kad mes irgi per dideli savo amžiuje, tai žodžiu, ir jie buvo nustebę, ir mes buvom nustebę juos pamatę. Tai, bet po kiek laiko, reikėjo aišku laiko į tą aplinką, priprasti prie tos aplinkos, ir vėliau tikrai gerai sekėsi ne tik mes, bet ir kiti lietuviai ten nuvažiavę parodė, jog gali žaisti tam aukštesniam lygį, tik tiek, kad reikia ir finansavimo, ir plėtros regbio Lietuvoje, kad būtų tai vystoma. O paskui Pietų Afrikoje buvau 3 kartus, tai visi 3 kartai gan sėkmingi buvo, tik paskutinis kartas viskas sudėliojo ne taip, kaip planavau, tai teko grįžti atgal į Lietuvą, bet dabar pavyko užmėgsti ryšius su Velsu, tai jeigu viskas pavyks, tai išvažiuosiu ten studijuoti ir mokytis ir taip pat žaisti gan stiprioje akademijoje, tai vadinasi Ospreys. Šiuo metu Lietuvos regbio rinktinė yra 49 pasaulio reitingo vietoje.